Šiandien pas mūsų svečiuose Gaudijos Vaišnavų religinės bendruomenės vadovas Žilvinas Užkuraitis. Sveiki, Žilvinai. Sveiki, Kazimierai. Žilvinas, šiaip jau aš nebus perlenkimas, kai aš sakau visiems, kad pasaulyje vargori yra precedentas toksai. Nu, aš negirdėjau bent jau, kad būtų tokio dydžio bendruomenė, kur jau perlipo 500 žmonių, kad va taip, va, narsiai, tiesiai, mes esam suverenai, visiems raštai, kažkoks dialogas su ambasadom, kaip ten baigsis, neaišku, ir nelabai svarbu, bet yra, na, rimtai organizacija. Ar yra precedentai? Jo, jau mes artėjom prie 600 ir, nu, mes remiamės šventrašiais, tai yra mūsų pamatai, šventrašiai seniausi pasaulyje. Šventrašiai, tai yra štai šitie. Taip. Taip? Bhagavad Gita ir Šrimad Bhagavad. Taip. Aha. O, nu gerai, va šventrašiai. O tai kiek jie metų tiem šventrašiam? Nu, manoma, kad prieš 5000 metų buvo užrašyti. Bet anksčiau jie būdavo žodinė tradicija perduodami. Nu, mokytojas papasakoja mokiniui vieną kartą ir žmonės ant tiek buvo švarūs ir sąmoningi, įsimindavo mintinai ir jisai medituodavo į tuos tekstus. Ir paskiau savo mokiniui jisai taip pat perdodavo. Ir va taip įsimindavo. O paskiau atėjo tas Kali Juga vadinama nesantaikos geležies amžius. Žmonėm atmintis sutrumpėjo, sveikata ten gyvenimo trukmė labai sutrumpėjo. Ir pamatė išminčius toksai viesą dievą, kad, žodžiu, prapulsto žinio, žmonės nebeįsimins. Ir tada Šyvos vaikas Ganešas, jisai drambliukas, jo, jisai nusilaužė savo iltį ir Vedas užrašė. Va. Ir dabar turim rašytinės tokias, žodžiu. Tai 5000, tai čia jau dvigubai daugiau senesni negu ten testamentas, naujasis testamentas prieš 2000, senasis testamentas, o nežinau, senasis testamentas, kada užrašytas. Nu, skaitosi, krikščionybė kažkur atsirado praėjus 3000 metų po užrašytų vietų. Krikščionybė, bet senasis testamentas. Nežinau, čia reikia įsitikti. Jo, čia irgi. Dar raštas, kažkai, ar buvo tada tais laikais dar. Ai, bendrai buvo, ką mes ne, tai sanskritas buvo. Iš sanskrito paskui išsirutulio, ten taip. Kiti reikalai, ten kalbos, jo. Nu ir kiek maždaug vienyje šitie šventrašiai, ar jie griežtai, pavyzdžiui, kaip Naujasis testamentas krikščionybė, ar čia tokie daugiau filosofiniai, doroviniai, kokie tai? Ne, yra, na, sakykime, Indijos teritorijoje yra 4 autoritetingos dvasinės mokyklos, kurios neša per istoriją tas vedas, sakykime. Tai dabar viena didžiausių yra Gaudijos Vaišnavai, tai sakoma, arijai. Nu, tie vat, Gaudijos Vaišnavai ir yra tie arijai. Ir arijas reiškia žmogus, kuris tobulėja dvasiškai. Ir viskas. Ne pagal visokius tenai kaukolės dydžius ar ten ausų spenelius tenai. Bandė pritraukti, jau pritempti. Jo, bandė pritraukti. Ir nėra tokios ribos. Bhagavad Gita visam pasaulyje pripažįstama. Ir, sakykime, jeigu koksai šivaitas ar tenai kitos mokinių segos, ten šry, sampradaja vadinama dar yra mokinių seka, jiems taip pat čia Bhagavad Gita yra švenčiausias reikalas. Čia, kaip sakant, nėra to tokio diferenciacijos, kad va čia mano, čia tavo, taip. Pas mus čia, vat, jeigu yra dominuojanti, tai jūs kiti visi niekas. Kitaip tariant, žmonijos nuosavybė yra. Taip, nes Vedos jos skaitosi, tai yra instrukcija žmonėms, kaip gyventi Žemės planetoje. Ir galų gale, kai gyvenimas ateina į pabaigą, sakykime, pasenstam ir jau artėja, kad ten, sakykime, kūną pakeisti reikia, kad tu žinotum, kur išeiti. Kad yra dvasinis pasaulis, kiti nori į rojinės planetas, kiti dar kažkur nori, nu, daug visokių, bet šventrašiai rodo gairės, va, sako, nori ten mūsų aukščiausias suverenas, tai yra Dievas, jisai dvasiniam pasaulyje, o mes esam mažos jo dalelės, nu, tai turi būti kelias, kaip veda atgal namo, pas jį, nu, tai vat tie raštai ir yra tas dalykas. O kaip tada santykyje su gamtatikiais, tarkim? Nes labai panašiai su gamtatikyste irgi. Taip. Nes aš sakau, prisimenu visą laiką, kaip Norbertas Vėlius užrašė, kaip ateidavo
krikščionių vienuolį ir žiūri, sako, o jie ten Dievo neturi, vienam kaime ten medžiui, kitam kaime akmeniui, nu, absoliučiai atitrūkę, nesupranta tos idėjos net pačios, kad per reiškinius kažkokius kūrinius ten, tu gali stovėti prie kūrinio ir kalbėti ir bendrauti, o ne jam melstis ten kažkaip. Tai gerai, o santykis vis tik su gamtatikiais, kaip tada ten? Nu, kadangi tas aukščiausias suverenas, tai yra Dievas, jis yra kiekviename atome. Ir galime mes, sakykime, padaryti, nu, dievybę, pavyzdžiui. Ir jeigu mes matysime, kad ten yra Dievas, tai nebus stabas. Tai bus, nu, Dievas. Dievo dalelė, nu, Dievas. Nu. Jo. Tai gali būti, kad, nu, kažkokius apsireiškimus Dievo garbina, bet kaip Dievą. Aišku, jau degradacija būna, jeigu garbina kaip medį, kaip kažką. Bet praktiškai tai visos tos gamtatikystės ar senovės vat, baltų, ta tradicija, viskas iš vedų kilia. Tiesiog mūsų kalba, sanskritas. Mes esam, mūsų protėviai praktiškai buvo tie vat, vaišnavai arijai. Nu, ten istorijos vingiai įvairūs pasikeitė. Kas iš kur atėjo, kur ten nuėjo. Jo, pasikeitė ten viskas, karai buvo, viską, tai žinot, bet... Bet šaknis tai yra vienas. Tai... Čia man įdomi mintis tokia atėjo. Vat, sako, medžiai melstis, reiškia, jeigu tiesiai negalima, tai lygiai taip pat lašas vandens. Jeigu tu laše vandens, per jį santykiauji su visu vandenynu, ten visais pasaulio net vandenynais. Iš kur tu žinai, kuris išgaravo ir atėjo ir nuėjo. Ir... Nes vandenį turi kaip elementą visi praktiškai. Taip. Ir tu per jį gali... Nu jo. Tai, vat... tai gerai, kovo antrą dieną jūs įspėjote... Ar įspėjote, ar kaip vat, formuluojate? Mes padarėm pranešimą. Ar pranešėte? Jo, pranešimą į prezidentūrą, Seimą, į visas ministerijas, kad Gaudijos vaišnavų religinė bendruomenė remiasi šventrašiais ir pacitavom citatą. Gal tai čia išrimat Bhagavatam. Taip. Reiškia, tam pranešime jūs pacitavote tokią frazę. Mhm. Karaliaus valdžiai privalo paklusti visi, išskyrus vaišnavus bei brahmanus, nes jie niekam nėra pavaldus. Brahmanas yra žmogus, suvokęs brahmaną, besmenį absoliučios tiesos aspektą, o vaišnavas tas, kuris tarnauja aukščiausiam Dievo asmeniui. Na, tai krikščionis galima sakyti irgi vaišnavo, jeigu jie nuoširdžiai tarnauja. Jeigu jis Dievui, vis ne problemų. Net man skambina žmonės, sako, o jeigu aš krikščionis, aš galiu, sako, aišku, gali, sako, nu, tai jeigu ten sąžiningai tarnauji, o ne apsimetinėjai. Dievas tai vienas, koks skirtumas, kad tu jį rusiškai ar angliškai pavadinsi Dievu, žinai. Aha, nu gerai, ir aš taip supratau, vakar net anonsavau, kad Teisingumo ministerija pasiūto, nu, ar užpyko, ar kaip. Vat kaip įvertint pagal tiesos šitai apibrėžimą jų atsakymą? Vat kaip įvertint? Nu, jie peržengia sveiko proto ribas, nes jie jau tapatinasi, nu, su tas valstybės aparatas. Tai yra aparatas, tai yra mechanika. Ir jie nori pakomentuoti arba interpretuoti tą dalyką, kuris parašytas gyviems žmonėms. Aukščiausiojo suvereno, sakykime, Dievo. Nes Dievas jisai nuo nieko nepriklauso. Jis yra pats savo pakankamas, nu ir mes tokie. Tai va, tai Dievas jisai parašo žmonėms gyviems raštus, o visiškai be gyvybės ženklų aparatas jisai komentuoja. Nu, tai gaunasi toks, aš nežinau, kaip čia pasakyti. Nu tai, ne, tai mes paskui panagrinėsim, kas yra tiesa ir teisingumas. Čia atsakė Teisingumo ministerija. Taip. Teisingumo ministerija. Tarp kitko, mes prieš kokius 2 metus Teisingumo ministerijai padovanojom, kad visiems darbuotojams yra tokia knyga Slaptingiausia Indijos šlovė. Ten labai daug paveiksliukų ir viskas išdėliota filosofiškai. Tai jau prieš kokius, jo, gal 3 metus Teisingumo ministerija darbuotojai turėjo susipažinti su tais raštais, nes jie priėmė, išdavė raštą, kad taip priėmėm, žodžiu, antspaudus uždėjo. Aha.
ir dabar va gaunasi, kad... Mes paklausom, ar susipažinom. Nes klausimas, iš kur jie gauna tą teisingumo sampratą. Tai va šitam pranešime buvo parašyta, kad karaliaus valdžiai paklusti visi išskyrus vaišnavus ir brahmanus. Ir kągi atsako teisingumo ministerija po 20 dienų kažkur pagal visus jūsų galvotus įstatymus. Taip, gavom, ta. Atsižvelgdami pranešimą išdėstytą nuomonę, kad valdžiai privalo paklūsti visi išskyrus vaišnavus bei brahmanus, nes jie niekam nėra pavaldus. Jie nukando karaliaus valdžiai ir iš šventų raštų padarė nuomonę. Jo, taip už kuraitis pasakė. Jo, čia Šrimat, tai va šita va yra knyga, Šrimat Bhagavatam yra nuomonė. Nu gerai, o jeigu nuomonė, tai kieno nuomonė, tada dievo nuomonė vadinasi. Taip, dievo nuomonė. Tai jie ką, eina prieš dievą. Nu, čia jau... Čia įdomi gal. Bet jeigu iliustracijos Lietuvoje nebuvo, tai logiškai jie ten sulindė, tie be iliustracijos, jie eina prieš dievą. Gerai, tada pratęsim šitą jų interpretaciją. Vat nukando gabalą, iš šventų raštų padarė nuomonę, reiškia ne įstatymas aukščiausias, bet nuomonė kažkieno tai. Aha, ir tada... Aš norėtume atkreipti jūsų dėmesį Lietuvos Respublikas teisės aktų nuostatą susijusią su religijos laisvė. Visko neskaitysiu, patys žiūrovai gali paskaityti. Aha, be kitom užtikrina laisvę teisę skelbti, bet tuo pačiu pabrėžiama, kad negali būti naudojami, kad prieštarauja konstitucijai ir įstatymam. O konstitucijos 27 straipsnį skelbime, kad žmogaus įsitikinimai, negali būti pateisinimo nusikaltimas ar įstatymų nevykdymas. Taigi, Lietuvos Respublikos įstatymų vykdymas yra privalomas visiems Lietuvos Respublikoje esantiems asmenims, nepriklausomai nuo religinių ar kitokių įsitikinimų. Va čia labai įdomus punktas. Kazimierai, dabar va skaitėt, girdėjot, konstituciją žmonėms, ant galo asmenims. Taip. Gražiai perėjo ant asmenų. Asmenis privalo paklusti visiems įstatymams, nes jie yra tos valstybės asmenis. Taip. Bet konstitucija žmonėms. Mes jokiai konstitucijai nenusižengiam. Tai vat jie patys arba turėtų suprasti, kad ten labai protingi sėdė. Ne, baikit jūs juokus. Tai ten yra sistema ir sistemos raikteliai. Jie santykio neturi ten, jie tik tai logiškai galvoja, kaip šitas raiktelis susijęs su tuo raikteliu. Ir jie taip pat mintys tenai, kaip susijęs su tuo, kaip su tuo, viskas. Jie bet tai savokas, savoka jinai kyla iš objekto. Kazimieras yra objektas. Taip. Ir visos savokos, va dabar aš pavyzdžiui, sunku nuspėti, ką man parodysit kokį daiktą. Aš nežinau, nes... Jeigu aš objekto nematau, aš negaliu nuspėti, bet jeigu jūs man parodot kokį daiktą, aš pamatau objektą ir pasakau savoką. Tai vat savoka kyla iš objekto. Ir... Tai jeigu jūs žmonės būtų, tada galėtų būti taip, vat, dėsniai tada, vat, taip kaip jūs sakote. Bet jie painioja, vat, jie ryškiai nesumeta. Žmonės, konstitucija, ten viską, ant galo asmenys. Tai va dėl to, kad jie nėra žmonės, o yra asmenys. Taip. Jei jau sistemos raikteliai, asmuo su asmeniu, vienas sukasi, kitas sukasi, kaip ten tas įstatymas. Bet įstatymas negali prieštarauti jungtinių tautų, tarkim, įstatymam. Žmogaus teisų deklaracija, Europos žmogaus teisų konvencijai. Jo, galų galiai, o tie negali prieštarauti dar aukštesniem, ten iš kažkur, ten visokie šventi raštai, viskas. O tie nesuveda galų. Ne, tai Lietuva yra pasirašusi Lietuvos Vatikano sutartį, kur Lietuva ištikimai prisiekė Vatikano kanonams. Vatikano kanonai yra teisė kanonų aukščiau už Lietuvos įstatymus. Tai, o tie kanonai, sakykime, dievo. Vat kaip panašiai Bhagavad Gita, kaip šiemet Bhagavatam. Tai gaunasi kas? Kur, ties kurią vietą įstatymai asmenims? Tai vat, gerai, čia... tada šičia jie dar... Šneka. Vienu žodžiu, jie aiškina, kad, užuominos, kad mes jos uždaryt galim ten, tipo... Taip, čia įspėjimas, čia toks įspėjimas, bet parašė, kad teismo būdu... Kaip... Jo, teisminį tai keliai, čia... sakyti, ten, jie ten dangstosi paskui. Man tada įdomu teisingumas, kas yra pagal Bhagavad Gita. O mes žmonėm parodysim... Va...
satijam, tai teisingumas. Reiškia, jog žmonių labui faktus reikia pateikti tokius, kokie jie yra. Jų nevalia iškreipti. Socialinės konvencijos reikalauja sakyti tiesą tik tuo atveju, jeigu ji maloni, bet tai nėra teisingumas. Teisybė reikia sakyti atvirai ir drąsiai, kad kiti sužinotų, kokia tikroji padėtis. Kai vagis vadinamas vagim ir apie tai, kad jis vagis, perspėjami kiti žmonės, tai yra teisybė. Nors tiesa kartais yra nemaloni, jos slėpti nedera. Teisingumas reikalauja, kad visų labui faktai būtų pateikimi tikri, taip apibūdinama tieso sąvoka. Nu gerai, tai kas tada yra teisingumo ministerija pagal šį apibrėžimą, jūs privalote sakyti tiesą. Taip. Vat vagis, vagis. O teisingumo ministerija kas tokia yra? Gal melagienų? Melagienų. Taip pat pagal dokumentą atsiuntė, jie pakeitė šventrašio raidę. Tiesiog pašalino. Iškirpo, sako, nuomonė. Valdžiai privalo paklusti. Karaliaus neliko, valdžiai privalo paklusti visi, išskyrus Vaišnavos bei Brahmanus. Taip. O šventrašius gali aiškinti arba interpretuoti, tai tik tai ačiarija. Tai yra tos mokyklos, nu, vyriausias tas, kuris kaip guru. Mhm. Daugiau niekas. O jūs galite interpretuoti ar ne? Ne. Aš galiu pasakoti taip, kaip yra jau ačiarijos paminėta, pakomentuota, galiu paaiškinti kitaip, bet interpretuoti arba užrašyti, kad va, už kurią jis ėmė ir va, Bhagavad Gita pakomentavo, tai čia slėptis po lapai, nu čia neįmanoma, čia be šansų, čia nu, ne tas kelias. Mhm. Tai, nu gerai, o tarkim, jie būtų, nu jie tą, ką norėjo matyti ir pamatė, nu mes jam parodysim ten, taip, ir žiūri, kaip elgsis dabar, įsigas ar neįsigas, žinai, tenai. Bet, nu gerai, o tarkim, jeigu jie būtų netgi teisūs, na, vat už kuraitis, neklausysim valdžios, karalių užmirškim, Lietuvos valdžios, neklausykim. Nu tai jeigu nusikalstami tie veiksmai, nu tarkim, nu kažkokie, nu vat Niurnbergo procesas buvo. Nu visi buvo fanatikai, ten jo, tenai tos žydus dusino, ten visą kitą, paskui nuteisė. Tai kada yra riba, kada tampa jau teistinas, kada negalima tiesiog nusikaltimas klausyti įstatymą. Suprantat, kada asmuo būni arba pilietis, pilietybė turi, tai yra hitlerinės Vokietijos arba tu ten pilietis, tu praktiškai negali išvengti va tų dalykų. Nes jeigu jis atsisakys vykdyti sakymą, jį ten nušaus Hitleris ar ten kažkas, net ir ta artimiausia, jisai privalėjo. Bet dabar situacija tokia, kad atsirado žmonės ir po karo, ten 9 metais visuotinė žmogaus teisų deklaracija priimta, jau tada atsirado žmonės. Ir tas žmogus, tai reiškia, kad tu, jeigu aš matau, kad žala vyksta iš sistemos pusės, tai aš neprivalau savo kenkti. Kadangi savokos atsiranda iš manęs, aš vat gimiau gyvas ir savoka asmo atsirado su gimimo liudijimu kartu. Paskiau pasą išdavė ir mane sistema nori sutapatinti, sako, tu dabar asmo. Aš ne asmo, tai yra savoka kylanti iš manęs. Aš esu savininkas tų savininkų, tai reiškia ir naudos gavėjas. Bet sistema ant tiek, nu, kaip jau peršoko savę, aš nežinau, kaip ten įvardinti, gal koks terminas, bet jinai nori žūtbūt padaryti tave vergu. Tu asmo ir tu turi būti besąlygiškai paklūsti įstatymams. Tai reiškia, jinai verčia tave nusikalsti. Jeigu tu nusikalsti kaip asmo, ateina Niurnbergo procesas, tave nuteisė. Bet jeigu tu esi žmogus, tu renkiesi, palauk, jeigu kebra, aš pažeidžiu kitų suverenų ar kitų žmonių teisės ribas, aš galiu sustoti. Tai vat, jeigu aš žmogus, aš galiu sustoti. Vat, aš galiu dirbti kažkokioje ministerijoje, sakykim, bet jeigu aš dirbsiu tik tai kaip asmo arba pilietybę turintis, aš negaliu nieko išvengti. Aš arba turiu išeiti iš darbo, žodžiu, arba mane tenai nubaus. Žiūrėk, o kada pradėjo painiava šitą? Vat, nes vat ir šita konvencija jungtinių tautų, žmogus. O paskui dingo. Nes vat, kai prasidėjo, žmonės dažnai romantizuoja, sako, o Vytauto laikai nuo jūros iki jūros. Bet Vytautas panaikino laisvų žmonės, jisai baudžiavą įvedė iš esmės vat, centralizavimo savo procese. O žmonės romantizuoja, galvoja, kad ten laisvė buvo, nieko panašaus, ten buvo kraujo upės lėjosi, ir jis centralizuodamas, jisai laisvų žmonės tos panaikino, paskui tas LDK periodas davė išplėtimą, bendrą tokį
bet laisvės nebeliko žmogaus. O paskui 300 metų po Rusijos imperija ir ten trumpas nepriklausomybės, bet baudžiava iš tikrųjų mus palietė, vergovės nebuvo, bet baudžiava buvo. O po jungtinių tautų konvencijos, kaip prabilo pasaulis apie žmogų, lygtai toks įsilaisvinas buvo. Kapitalinis. Ir kaip matosi dokumentuose, kada prasidėjo tas, tas nužmoginimas, daiktinimas toksai, tu mano žmogus, tu buvai žmogus, o dabar mano asmuo. Viskas prasidėjo su mėsaidrystė prieš panašiai 5000 metų. Kada prasidėjo tas Kali Jugos amžius, tas nesantaikų karų, žmonės pradėjo ėsti mėsą. Nes valgo tai, kaip čia, vegetarinius patiekalus, o jėda tai, nu, bet aš nenoriu nieką žeisti, žodžiu. Ir gaunasi, kad mes atimėm su tiem suverenams, kurie pagal prigimtinę teisę gimė, karvė gimė, ar paršas, ar višta, jinai suverenė, jinai savo rūšies atstovė. Mes pažeidėm jų suverenumą. Ji nėra nei žemesnė, nei aukštesnė. Jo, įsijungia karmos dėsnis, nes nu, nežudyk principas, jis yra visur. Ahimsa principas yra vedose, nežudyk krikščionybei, halal pas žydus, kas ten dar pas nu, žodžiu, visur yra nežudyk. Aišku, pareinterpretuoja tos tradicijos dabar. Nežudyk turi omeny žmogų nežudyk. Jo, bet, nu, žodžiu, ir gavosi tik pažeidį va tą principą. Viskas įsivinioja, jeigu tu pažeidėjai, tave vis tiek įvergins kažkas. Nes turi atkentėti už tas kančias, kurias sukėlė tom gyvom būtybėm. Nes ką žinai, kas tu gimsi sekantį gyvenimą? Nu, gerai, bet pavyzdžiui, bet morka irgi žudai. Nu, jinai irgi sąmonė mažesnė ten, bet vis tiek žudai. Jinai ten rėkia, galvoja, atėjo, tas mane jas tenai, žinai, morka. Niekai nerėkia, neturi ne centrinės nervų sistemos, bet čia nesmė. Iš tikrųjų, taip vat, sausai išnekant, galima sutikti. Morka taip pat žudom, bet yra šventrašiai, mes žmonės turim intelektą, ir šventrašiai rašo, vat, konkrečiai Bhagavad Gita, Krišna žmonėms sako, pasiūlyk man gėlę, lapelį, vaisių ar vandens. Aš priimsiu tavo auką. Tai reiškia, kad jeigu tu tą morką, ar ten, nu, padarai patiekalą kažkokį, ir tu paukoji, nu, su meilė, va, tu gamini tą patiekalą ne savo, ne žmonai, ne vyrui, ne vaikui, bet Dievui. Nu, pasimeldi ir gaunas, jisai priima tą auką, ir tas maistas, jisai tampa šventintas. Tai reiškia, kad ta karmos dalis, kuri mum už tą nužudimą morkos priklausytų, jisai ją pasiėmė. Nes jisai pats pasakė, kad tu man pasiūlyk va, augalinį maistą, be problemų. Aš kaip tarpininkas, vat, jeigu daroma, tu darysi Dievui, o aš sėdžiu tiesiog ir kaip tarpininkas ir per mane nueina auka tenai Dievui. A kodėl per patį? Nu tai dėl to, kad jeigu darysi valgyti, bet ne man, o aš pavalgysiu, nu, kartu, tai morka tą pačią. Nugalabita. Pala, nesuprantu. Nu, žodžiu, žiūrėkit. O Kazimieras, va, prisikasė morkų, saločikių patarkavo aliejuko, ten prie skoniukų, ten kažką, žinai, vat. Nu, ir galima altoriuką turėti, galima mintysę. Nes ta joga, bhakti joga, dar vadinama būdihi joga, intelekto joga. Intelektu suprasti, ką darai. Tiesiog, nu, vat, o Dieve, nu, vat, prašau tau priimk tą mano auką. Aišku, yra mantra, jeigu mokom, pasakom. Jisai priima ir viskas. Ir valgyk, ir gaunasi tas maistas, jisai visiems švarus, lengvas. Nu, tai va. Nu, supratau, daug maž. Tai vadinasi, prieš, čia dar seniau, čia mes kaip kalbavo apie LDK, ten ką, tai čia jau kūdikystė. O iš tikrųjų, tai dar daug seniau. Taip? LDK, tai čia gavosi, aš labai trumpai, vyko Kurukšetros mūšis. Labai didelis, ten per 18 dienų žuvo ar 20 milijonų ten karių, žodžiu, kariavo bedieviai su devotais. Nu, ten taip, trumpai, jeigu taip. Ir nugalėjo tie devotai, ir paskiau kariuomenės dalis kartu su žiniais, amatininkais keliavo pasižiūrėti, ar tos kitos šalis jos išliko lojalios vedų kultūrai. Ar jos tobulėjo dvasiškai ir nedegradavo. Ir keliavo per Sibirą, Rusiją, dabartinę tą teritoriją, ir daėjo per Latviją, Lietuvą, ir nukeliavo iki Juodosios jūros.
O Vytautas Didysis, jisai žinojo tas istorijas, kad protėviai Arijai keliavo ir jisai pakartojo va tą iki Juodosios jūros ir tą žygį ir išplėtė nu, protėvių garbį tą LDK, žodžiu. Tai va tokios vasasajos. O dabar, aišku, istorija ten užmirštus visą tą. Tai ne, svarbiausia, kad neužmirštus, bet tu gali pirštų rodyti, galvoji, va, o nuėk į arsenalą, ten parašyta didikų genealoginiai medžiai, iki antikos Graikijos, tenai, nu, viskas surašyta tenai. Yra Polesės pelkės buvo, yra susisiekęs jūra nuo jūros iki jūros, ten viskas yra parodyta, žemėlapiai, medžiai. Mūsų pavardės, vat, pavyzdžiui, yra tokia pavardė Batūra, mūsų kaime gyveno. Aš skaitau sanskrito, nu, vat, tos šventrašius, ten sanskritų ir vertimas. Batūra reiškia raugintos duonos paplotėlis. Sanskritu. Mhm. A mes, a čia jau vat jo paklausi, ką reiškia tavo pavardys, jis nežinos. Arba va, gerbiamo Audriaus vat, pavardė. Mhm. Reiškia naktis. Nakas. Naka. Naka, naktis. Naktis. Bet jo paklausi, nu gal jis žinos, bet ta prasme, vat, ir kada skaitai, supranti, kad mes iš ten ir nu kaip iš ten. Nu, vienas ir tas pats. Jo, čia... Ten tik tai parėjo laikui. Nu, o iš kur jūs žinot ten, kad jie keliavo, nekeliavo tenai? Va, ten... Tai va, yra visi tie... Čia yra Šrimat Bhagavatam, tai viena knyga iš 12 tomų, kuriuose yra dar po 3-4 knygas. Ten tokios apimties istorijos ir visa tai užrašyta. Ir užrašyta ne vien tik tai, kad žemės kas planetų įvyko, bet praktiškai ir rojaus planetose, ir pragaro... Ir Žemės planeta tai yra viduriniųjų planetų sistemų dalis. Ir tie šventrašiai prašo apskritai, kas vyko ir vyksta mūsų visatoj. Ir tiesiog, kada tu skaitai bendrą vaizdą, matai, tiesiog ir iš vidaus tau pasako ten ir aha, nu, toks... Bet tai tada, labai... jeigu jau ten viskas aprašyta, tai gal aprašyta, kuo ir baigsis viskas? Jo. Nu, ir kuo baigsit? Nu, dabar va taip, Kali Jugos praėjo tos nesantaiko amžiaus dar tik tai 5000 metų. Mhm. Jinai tęsis 400 tūkstančių metų, labai ilgai. Bet pirmi 10 tūkstančių metų vadinami aukso amžiuje. Aukso amžius tame, kad bus ir dvasinės žinios, ir materialios. Žmogus, jeigu jisai dvasiškai gyvens, jis galės labai naudotis materialiai, visokiais aparatais, technikom, žodžiu, kurie bet, buvo ir aprašyti turbūt. Ir buvo aprašyti, ir dabar va turim, va, skraidom, važinėjom, plaukėjom, žodžiu, ir va ta simbiozė tarp dvasinio ir to materialaus skaitosi tęsis 10 tūkstančių metų. Po 10 tūkstančių metų žmonės iš vis degraduos, šventrašiai dinks, vedos dinks jos skaitosi, nu, išnyks, ir žmonės labai sumažės, skaitosi iki kažkur 30 cm ūgio, ir jie neturės, žemė nebeturės derlingumo ir vaikus augins savo maistui. Bet jau va, negreit labai dar vis. Nu, po 9000, ne. Iš 10000 praėjo 5000, tai dar 5000 metų. O aukso amžius kada prasidės? Jau. Dabar jau prasidėjo. Ne. Kali Jugos aukso amžius, čia yra intarpas. Taip. O aukso amžius tas tikrasis, jisai pasibaigė, nebėra, čia jau po Kali Jugos, po tų 400 tūkstančių metų, kažkada gal jis, nu, ciklai kartojasi ten. Tai va, tai turim laiko patobulėti dvasiškai, kad iškeliauti iš vis į dvasinį pasaulį, namo, pas tą suvereną, sugrįžti aukščiausiai. Tengi... Į save, kitaip tarėt, mes jo dalelės. Taip. Nes ten nu, kaip gerai, ten mokesčių nėra. Nu, visokių nėra tokių, bet tu kalbėsi su Dievu, bendrauji, žinai. Su bendraminčiais, kurie irgi sudė... Nu, toks ten... Nu, komfortas visiškai. Dvasinis. Nu, dvasinis komfortas. Taip. Nu, tai gerai. Tai, o tai visa šitas va čia, va dabar knipždėlinės, ten su keistais testais, vakcinos, nu, tai tas pats kaip uodo zizimas. Jo, čia yra toks bereikšmis, bet negali visai nurašyti. Nu, taip. Turi kovoti. Nu, taip. Krišna sako Bhagavad Gitoj. Ten buvo mūšio dvi kariuomenės išsirikiavo ir buvo Krišnos draugas Ardžūna. Jis turėjo būti karalium, bet ten vienas žulikas paėmė iš jo tą karalystę. Nu, vienas žodžiu istorija. Reik patiem pasiskaityti. Bet esmė tokia, kad sako,
nu, sako, ten priešo pusėje yra ir va, mano dėdė, ten karžygys ir ten giminės, ir sako, jeigu aš juos nužudysiu, sako, liks našlaičiai vaikai, sako, gal nekariaut, gal hrient, jeigu pasimais ten, žinai, Krišna sako, tu ką, tu sako, tu karys, tu privalai kariauti, sako, tu ne, aš labiau sitrauksiu ant visai giminiai viską, ir to tarpo, kol skaitasi mūšis turėjo vykti tada, ženklas, kada tik saulė pateka, iš karto startas, jau turi mūšis būti. Tai buvo likusi valanda iki saulės patekėjimo ir Krišna, tai yra Dievas, Ardžunai savo draugui papasakojo per tą valandą visą Bhagavad Gita. Ir jisai vat, po to suprato, taip gerai sako, aš kariausiu, visio. Nu ir laimėjo ten, žodžiu, nu, ten. Tai ką dabar, man dar įdomu, vat tas raštas, vat teisingumo ministerijos, nes iš esmės pasirašė teisingumo viceministrė Jurga Greičienė, bet apokryfas tas tai ministerija. Taip. Ten sraiktelis pasirašė, kuri Greičienė vadinasi, bet visa kontora. Taip. Reiškia jau, tai... Nu, gėda pelėda pasidarė, nu, kaip sakant. Bet, aš tai labai norėčiau, kad jie paimtų ir pabandytų uždaryti. Tai būtų viso pasaulio. Bhagavad Gita paveikt, paneigt, žinai, ten arba ten. Jo, čia yra fantastika. Tokius... Bet iš tiesos, iš teisingumo principo einant, tai kas vis tik jie tokie yra? Ar neišmanėliai, ar... Jo, neišmanėliai. Prastai tas neišmanimas, jis atsiranda iš geismo. Geismas, kada būna nepatenkintas, atsiranda visokių kvailų... Geismas ar lytinis, ar valdžios, ar koksai? Jisai visoks. Pagrindė jisai yra lytinis, bet jeigu jisai įgauna visokias formas. Jeigu lytinis nepatenkinamas, sakykime, šeimo, jisai darbė ten kreizėt pradeda dar kažkur įstatyti ir viskas. Turi būti, nu, stabilų žmonės, bent vedę. Dėl ko sakau taip? Višnu turi Lakšmį, tai yra sėkmės deivė, žmona. Šyva Parvati, visi jie vedė. Brahma, Sarasvati, visas dievų panteonas, kuris mum reguliuoja tos, jie yra vedę. Ir jeigu kažkas, vat, taip nutinka, kad, nu, vienišius koks nors pradeda reguliuoti. Jis, nu, gal gerai kažką gali padaryti. Čia dabar susimaišė viskas, bet jau gali būti problemų. Mhm. Tai dar reikia tada, iš kur čia masinis polimas? O kaip su sąskaitom? Čia buvo 15 minučių straipsnis, va toks fainas labai, šaunus straipsnis. Abejotina iniciatyva. Kas abejoja, jeigu abejotina? Religinė bendruomenė už pinigus dalyje dokumentus, nevaleisiančius, nes už pinigus. O tai kaip turėtum, vat, už ką, už triušius, už morkas? Ne, jie taip galvoja, taip, už kuraitis prikėpė kokių tai pažymėjimų, važiuoja autobusų stoti ir sako, pažymėjimai, va, papigiai, vitaminai, žinai, jie va taip, va. Taigi pas mus yra bendruomenė, žmogus įstoja į bendruomenę, darom pažymėjimą, jis susimoka stojimą į įnašą, nu, viskas pagal įstatymus. Ir čia važinė. Ajurvedinės mitybos specialistas Žilinas Užkuraitis už 45 eurų siūlo įsigyti. Tai jo, taip ir sako, kaip turgui kokiam sėdi. Nu, toks, davai, jo, siemkos. Va. Prieikit, 65 eurų. Jo. Taip. Aha, ir dar, kad jų turėtum negalios Lietuvos įstatymų. Tai galioja tie įstatymai ir negalioja? Nu, tai galiu, jeigu mes esam asmenis, taip, ir turim pilietybės, galioja. Ir mes privalom laikytis. Jeigu mes esam žmonės, mums galioja žmogaus teisų deklaracija, Europos žmogaus teisų konvencija, Lietuvos konstitucija, bet jau pasirinktinai, nes tai yra sistemos toks gairės. Ir aš neprivalau savo žalą daryti. Jeigu matau, dabar tuos kaukės, va sako, dėkitės, ten margelonai landžioje, nu tie juodi siūlai judantis. Nu, tai kodėl aš turiu savo žaloti, kokiais tai dėtis nuodais, tai tada aš sakau, aš žmogus, visio, mano judėjimo laisvė niekas negali riboti. Bet jeigu jų kalba šnekant, tai galioja viskas, kas neprieštarauja aukštesnėm įstatymam. Taip. Konstitucija jau, nu tai vat ir sako, kad jie pažydžia konstituciją, bet ne, sako, va toks įstatymas. Tai, nu, laikas pagydo visus, ir tribunolai pagydo visus, ir
Laikas čia. Laikas tai yra Dievas. Tai, kaip sakant, kadangi jau labai nukeliavom, taip įsiplėtėm, dar, tai nors trumpai papasakokime apie Paiserą. Jie uždarė sąskaitą. Motyvuot dėl Vašytovo straipsnio uždarė. Taip, kovo 16 dieną, žinutė ateina į mobilų, Paisera uždarė sąskaitą. O mes Paiserai turim dvi bendruomenės. Naujųjų Lažų kaimo bendruomenė ir Gaudijos Vaišnavų religinė bendruomenė. Ir ten toksai punktas, tipo rašo, mes pažeidėm Paiseros dalykinę reputaciją. Kosmos. Ir daugiau nieko nerašo. Ten toks straipsniukas, dar keli. Na, tai advokatai sako, rašyk tokia, kaip ne pretenzija, bet reikalavimą, kad paaiškintų, dėl ko. Tai jie va, matyt, pažiūrėjo, kad čia 15 minučių va šitas va, buvo. Taip, va. Taip. Yra, ir čia Paisero sąskaita, matyt, parodyta. Ir jiem to užteko, kad štai va ta... Dalykinė reputacija. Ne, čia Paiseros nėra čia toj pusėje. Bet jie kažkaip sumetė, primetė, kad aha, jisai mūsų banke, mums reputacija gadina, čia jisai gal įstatymų nesilaiko, bet čia yra iš vis net ne geltona literatūra, čia aš nežinau, kaip jį pavadinta 15 minučių. Nu tokias, aš interviu nedaviau, jie perskambino kitiems neegzistuojančios bendrijos atstovui, tarp kitko, Saulius Domarkas tame straipsnėje prisistato kaip Krišnos sąmonės bendrijos atstovas ryšiams su visuomenė. Ir aš šnekėjau su Teisingumo ministerija, sakau, ar yra tokia bendrija. Sako, nėra. Tai pala, jeigu nieko nėra, bet straipsnis yra, bet finalę Paisera uždaro sąskaitą, tai žalą turės atlyginti. Oi, kas turės smarkiai. Tai... Nu gerai, mes čia vis neplanuotai taip įsiplėtėm į tokius plačius vandenis, bet tai aš manau, kad kalbėsim ir kalbėsim dar, kadangi čia precedento neturintis judėjimas, precedento neturinti bendruomenė. Bendruomenių gal ir yra tokių vaišnavų, bet tokių, su tokiom paraiškom ir judėjimu į išorę, nu nežinau, aš negirdėjau. Jeigu kas girdėjo. Bijo pajudėti, gal čia mūsų apribos, gal ten kažką, bet jeigu mes turim ryšį su Dievu, o, koks momentas, bet kokioj tradicijai, nesvarbu, tu vaišnavas, bet jeigu tu ryšį su Dievu turi, dingsta baimės. Nes, nu ką tu gali bijoti, už tavęs Dievas viso gero, kai sakant, nu, tai vat ir... Čia vodai kažkokie zizė, žinai, ten visokie. Nu, tai... Kazimirai, norėjau paklausti, kas čia per taškas pasiuman kaktos? Nu, tai čia pašventino, jeigu jo, už abejonės kokias, ar ne, jau... na, malkai kaktą, žinai, va tokia. Ai, malka? Jo, tai čia... Aš kaip pamačiau, galvoju, jau jogas, jau viskas, jau... Tai čia jau... pats kiečiausias jogas, nes tą, ką pats nepadarai, tai iš aukščiau ateina, jėga, tingi, ir viskas, va, tai va. Reiškia, teisingų kelių. Teisingai viskas. Gerai, ačiū Žilvinai labai. Dėkuojam. Iki kito karto. Sėkmės, sėkmės.